Eiki visi, su jumis kalba aš, Klumpė ir šitas Forfavoras, kaip vadiname mes, va, tokį va žmogų, va. Va, Forfavor. Nu, praeitą kartą mes pasistatėm čestą, pasistatėm crafting table, furnisą. Vieną kartą sprogdino namą. Įsikasėm šiokį tokį rūsį. Vieną kartą sprogdino namą. Susprogdinom namą, patėjom bloką. Šiaip, progresas. Mes iš tikrųjų visą progresą filmavom, bet Edvinas nenufilmavo savo balso, tai mes turėjom dabar viską perfilmuot. Ką aš galėčiau pasakyti? Tai gal tu nieko nesakyk, nes einam susirasti maistą, einam. Jo, gerai, reikia šiandien susirasti maistą. Šiandien... Bet jeigu mes kiaulės, man atrodo, aplinkį nesiskirdėm. Nu, bet kad... Tu skerdikė... Tu skerdikė... Tu man gyvenimo sugriau. Bet tu žinosi, kaip grįžti atgal. Žiek, tu neliai. Ja, žinau. My navigation is... Mes ir kaip plaukėm jūrai, tu sakai, kad žinai kur. Nu ir... Nu, ir ką tu man padarysi? Jau aš nankoju skonus, nes jau nekirtam. Ne, mes einam karočią, ooo, kompis. Matau kompį. Nėra tokio dalyko Minecraft'e kaip keulė, yra kompis. Yra kompis, yra šunkuliuk, yra šoninė. Čia vaikštantis kompis, va. Kompioras. E, bet tai kur kompis, jis turi būt kompio brolis. Pažiūrėk, kompienė. Kumpis su kompienė darė daug kumpiukų. O mes netėjom. Dabar nebėra kumpiukų. Einam, dar matau. Žiūrėk, kumpiukas šia vienas. Keturi kumpi vaikštintis. Tu prabėgai šoninę, asilė. Žinu, gal šoninė buvo. Eik. Tai va šoninė. Paėmiau vieną dar. O, paėmiau, aš irgi šoninės. Ir dar vienas liko. Čia toks, išnaikinkim visą populiaciją, dar vienas liko. Žiūrėk, paskutinis. Ne, dar vienas yra. Oh, you Minecraft. Du, trys. Ar aš matau mūsų priešų hatą? Kas? Ar aš matau mūsų priešų hatą? Žinai, ką padarysim kokiam kitam gal arba dar kitam epizode? Nu. Aisim creeperį pamušti ir parodysim, kaip šviesos veikia. Kerštą darysim. Atsimeni, kas tavo namo šviesom padarė. Ohohoho. Oi, kentės jie. Minuosim jų irgi namą. Kur mūsų namai, kur mūsų namai. Einam į mūsų namą. Jo, taigi. Serveryje dar be mūsų lošė Bilūzas ir kompadrės Estebeno, kur buvo pirmam... Akalefaja. Jo, čia kur buvo pirmam epizode, bet kadangi susidėjo su Vilium, tai dabar jis nebeįveina į epizodų seriją. Mes būsim alchemikai šitam žaidime. Arba tiesiog... Kaimo darbėliai. Nusėlė šioks toks kaip ir roleplayus yra šioks toks. Jo. Jeigu būtų žmonių, kurie norėtų tiesiog prisidėti, tai gal ir pridėsime, jeigu labai žmonės norės. Jo, šiaip galit kanalą, gal į komentarus, kur nors anketą kokią. Jeigu atitiksit, gal priims. Pasidarė Flint and Steel'o, jaučiu. Lefire pasidarė Flint and Steel'o. Žinai, ką tas gali reikšti? Dega miškas, dega. Oh my god. Vai. Kodėl mes jas leidom? Jeigu degs miškas, tai jų namas tikrai bus užminuotas. Aš matau 4-5 arklius lauke. Matau vieną zombį. Matau 4 juozus lauke. Ten va. 4 juozai? 3 juozai. Petras yra? Ir vienas juozas sukasi mus. Tai gal grįžkime atgal į mūsų... Gal juozų užteks. Šitą mūsų Flintstone namelį.
Dainamai veit moki. Go drunk you home. Jau toks, sakau, dabar jau veit pisti sieną. Oi, koks tu jokingas. Žinai, ko mums reikia? Nu? Laipt. Ja, bet rimtai statysim laiptus į niekur. Ne? Pažiūrės. Idėja tai gera, laiptus į niekur. Oh my god, kaip gerai praeita, ne? Ar fori, pažiūrėk. Laiptus idėjai normalius? Pažiūrėk, kokie iš visų šonų. Ir gražiai atrodo. Eik čia. In your face, nega. In your face. Dink. Eis, durų nedaužo, nes aš soundus įsijungęs manikra. Ne. Gerai, kol durų nedaužo, tol Petras gyvena. Mes šiandien turime du feathers, du arrows ir vieną sainą. 20 sydų. Daug augalijos ir du kiaušinius. Galim, jau kiaušinienės dar neįdėjo kokį Minecraft'ą. Ne? Ką aš žinau šitą Minecraft'ą? Gal nu aš esu, nežinau kiek laiką. Žiauriai senai, žiauriai. Nu, kiek buvo gal 1.5, kai paskutinį kartą prisėdo. Žiauriai daug. Kiek daug visko. Grįžtant gal. Mes šiandien galvojame pasistatyti namą. Jo, šiaip manom, kad reikia namo ekspoziciją. Nu. Turėtumėm TNT greičiau namą pastatytumėm. Žinai, kas čia? Dabar pagalvok, kas čia? Čia yra... Čia yra netyčia paspaustas mygtukas. Ne, čia yra... Netyčia paspausto mygtuko padariniai. Ne, žiūrėk, šitaip čia yra menas. Čia yra giliai kabinantis menas, aš jį pavadinsiu mokslas apie šūdą. Ja. Yes, science, bitch. Tai dieną namą pradėsim statyti, ne? Atės dieną pradėsim statyti namą. Dabar diena... Neatsimeni, kiek valandų buvo, kai filmat pradėjom. Kad neužsitestumėm baisi ilgai, kokias valandikės. Ne. Neužsitestumėm. Ne, tai kas... Ei, Jurgis ateina, pizdinam namo. Ei, Jurgi, girdi, neturiu skolos aš tau. Ei, gal Jurgis mušumus valgo, ne? Gal jis kaip Marija, užvalgo mušumą ir padidėja. Ai, nu, girdžiai. Ta, ta mažam zombiui reikia mušumą duoti. Padidėjęs. Jum. Ei, girdis, nevalgo mušumą. Antras atbėga. Bėk į viršų. Jie lipa į viršų. Jis turi ranką tavo žiūrumą. Rankai turi. Mušumą rankai turi. Taigi atidavė jam. Nu ir kas, bet tai neturėjo atkirst. Atkirta iš tavęs. Sako... Kur jo dar vienas draugas? Iškirta. Ar abu pakirta? Pala, gal lošti rinkim. Turis. Neleiskim šiandien mūsų kaimyną. Oh my god. Bet tie kaip greit progresuoja. Oi, tie kaimynai. Be kaimynų gerai. Man rodas, mums reikėtų pikeks. Aš turiu vieną, jim. Give me pikeks. Bet mums reikia kubulsauno, aš nedaug turiu. Tik vieną įmečiau tai čestą. Jau pradėsim, sakai, restauruot? Mes... Ar čia statom namą? Aš galvoju, kad mums reikėtų statyti kitur. Pozicija visai bloga, nebloga, ne? Supranti? For favor. A, čia dėl kaimyno? Ja, mes kaimynam per daug prasiskolinam. Ir man rodas, mums reikėtų migruoti, ja. Tokia auksinė gyvenimo taisyklės. Per daug prisiskolinę reikia migruoti. Dar skolos nusibraukė viskas. Kažkas blogai migruoja. O! Kaimynas. Būk kaip snoro bankas, gavai pinigų migruo. Aiš nekaltas. Aplinka kalta. O žiūrėkit, duosim 10% palūkanų. O dingom. Nu ką padarysi, iš lito milijono nepadarysi.
Ir visi tikėjo ten nešė pinigus ir nepaėjo visiems. Oi. Ir tada atėjo ūkio bankas, sako, bankrutuojam. Oi, karai. Ir tada atėjo pats rimčiausias bankas, jaučiu, kokie sugirdės tai Šiaulių ir nupirko ūkį. Šūdų bankas. Šūdų bankas. Ir dabar, į kuriam banką vaudinsim Edvio bankas, taip pat rimtai atrodys. Jo. Aš žinok, tikiu, kad taip pat rimtai atrodys, nes... Jo, tik toks rimtas. Ja. Tik rimti, kentai ten dės pinigus. Rimta kentūra. O tai čia nestatysim, ar eisim kur nors? Statum. Čia, ne? Bet reikės didinti namą. Palauk, tu net nesupranti, kaip viskas... Čia kaip antras aukštas toks platėjantį darysi. Tu neįsivaizduoji, kokie čia bus profesionalus namas. Tu net neturi idėjas, ne? Vienintelį dalyką profesionaliai tai mokėti, tik šūdus kalbėti jaučiu. Tai vienas dalykas jau padarė, jau gyvenime kažko pasiekė. Jau kažkur esi geriausias. Edvi, manau jau per daug dirbom, reikia varyti iki maksimus, pasimt pušlioką. Ištaškyt. Ištaškyt ir manau užtek šiandien. Jo. Vala, mum dabar reikės va šitai. Edvi, atsimink auksinę taisyklę statybininkų, neprisidirk. Jeigu kas nors jis studijuoti statybininkas, tai tiesiog asmengi čia tą taisyklę. Statybininkai A kablytų nešiotojai. Čia pirma kursi yra plytų nešiotojai, antra kursi jau normalesni ten. Biški tokie. Rimtesni biški kentai. Šiaip jeigu nesupranta statybininkų sistemos, tai yra labai paprastai, kai dirb statybininkai. Matysi ten, kur vienas sėdi, ten yra vierchas. Ten tas kitas, kur kasate naują kėlis, tik ką tik atėsi darbą. Ten rimtesnis jau biški, tai eisi maksimą. Nu ir kur lengvesnį darbą dirbti, jau ten antro lygio tas. Ten viskas skirstas lygis. Jo, ten lygis. Ten ir ant uniformas, tie dryžiai kažkaip dar skaičiuojas, bet ten aš dar tos sistemos nepagavau, ten jau per sudėtingas. Duok medienas. Ir ta pas gerai duok. Jogi. Kodėlgi ne, davai darom kitos spalvos. Aš šitai prikėjo kietai, atrodo dabar reikia nugriauti šitą paprastą baltą. Ne, čia mūsų tvirtovė, palauk. This castle amazing, give it a like, take like rain. Mes dabar esam karočių valdovai. Dink, čia mano postas. Jie girdėti, nėra vienėk. Aš aukštesnė vierko statybininkas. Tu dirbai, aš ilsiuos. Nu. Gerai, ką mes sakėm daryti? Ajo, namą plėsim. Einam dar pro plėsim. Tipo, mes plėsim namą. A, skeletonas. Pažiūrėkim mūsų namą. Čia yra vierko pirtovė. Nekam man primena bokštą pilies. Toks ir buvo planas. Žiūrėk, skeletonas Petras įgriuvo į mūsų griovį. Ir kirs man atgal, jis kažkodėl man gali nesupinti, kodėl. Įdomu dėl ko, gal dėl to, kad prie tavęs 30 strėlių ir jis tave nepataiko. Nes šitas Minecraft'o fizikos ir stiupi. Bad physics. Minecraft'as turi fizikas. Said no one ever. Daug arklių prisiaukint reikia, nesimeni? Daug. Reiks ant tovų, javų. Jau per daug. Jėgų jau per daug. Iš kur pas normalų žmogų jėgų bus? Ne jėgų, javų. Jėgų? Jėgų ten. Javų. Jėgų ten tas, ne, kur yra. Jo, tas puslapis. Ta puslapį įdėgėjom ten. Ai, tu pagalvo, galėsim vesterną filmuot. Vesterno filmu. Paimsim iš pagalių, mėtysim. Piš, iš pagalio daužysi. Ir juos ant arklio. Jo genius. Žinai, kai ten tie, ta prasme, buvo ten, kur ir riteriai. Viens į kitą vartus, tam
jėti. Jo, jo. Tai galėsime maždaug tokį daryti. Ne, girdi, su jėtim per brangu, mes tik pagalius galime pirkti. Nu, imituosim. Ne, ir tai pagaliai per brangį. Geriau bus šakos. Šakos, manau, gerai bus. Į saplingą aš tu trenksi. Tik čia. Noriu pasimajėti šitą, tik čia. Kur bėgi, kur bėgi? Kur bėgi? A, matau, Nika. Užminuosiu. Gaudytinį ložę. Apgavau. Kur to žiai įduobė? Įduobė kritau. Žiūrėj, ėdė. Laužyk, trenksiu. Tau trenksiu. Nusiliu. Oi. Gerai, ką mes šiandien padarėm? A, gal... Ar sukam šitą epizodą jau lauk? Man rodo šitam epizodui užteks, su jumis buvo... Kaip čia sakant... Šūdomaliai 3000. Šūdomaliai 3000. Iš mūsų daug progreso nelaukit, nemanau, kad... Nemanau... Pas mūsų svarbiausia ne žaidimo gameplay'us, o teamwork'us. Svarbiausia idėja. Jo, jeigu idėja gyvendini, jau per daug šiandien dirbu. Jo. Peace off.